Labą dieną. Džiaugiamės tašku. Žaidimas gal ir nebuvo gražus, sakė, iš mūsų pusės žiūrint. Žiūroms ta būtų gražus, 100 taškų įmetėm. Na, prasto, kai žaidėm gynyboj. Varžovai atkovoja 19 kamuolių puolime. Čia turbūt rekordas šio sezono prieš mūsų žaidusių komandų. Tas jau atsitinka antras rungtynės iš eilės, kažkiek rodo ir komandos stovi. Atrodo, yra jėgų puolime, bet gynyboje puolime atkovoti kamuoliai parodo komandos energiją ir kažkiek fizinis stovi, taip kad matom, kad šitoj vietoj turim problemų. Tas pagrindė ir laikė Šiaulių komandą rungtynėse. Na, o tokioj komandai yra tokio nedideliai dobeliai, bet kažkaip tai važiuojam, žaidžiam. Turėsim didesnį 4 dienų pertrauką, pavyks gal susireguliuoti vėl savo žaidimą ir grįžti į žymiai geresnį žaidimą, ypatingai gynybai. Tai tiek. Williamsas įspūdingos rungtynės, 3 taškai pasipylė. Taip, kai čia jis dopingui nevargavo? Na, reikėtų patikrinti, aišku. Džiaugiuosi už Lorenzo, jisai negalavo, paskutinis rungtynės žaidė negalodamas ir gana prastai, tai turbūt ir pasveiko ir didelį norą rodė gerai sužaist, o gal ir užmygdė šiek tiek varžovo komandą, galvojo, kad leido jam ypatingai pirmoji pusė lengvus metimus, tada jis juos pajautė ir žymiai kitaip žaidė. Koks aš buvo? Taip, be abejo. Ir labiausiai ta visa įtakoja, man atrodo, puolime atkovoti kamuoliai. Nes varžovai tikrai 22 taškai iš antrų bandymų, tai būna iki 10 jau būna jau. 10 jau būna nekoks rezultatas, čia 22 taškai. Taip. Buvo 98 pelnyti taškai ir vėliausiai buvo laisvas prie 3 taškio linijos ir nevedė ir teisybė, kad tas pelno 100 tašką stato kairėje. Yra tokia taisyklė, Laurynas galbūt turi ne tik žemaitiško, gal suvalkietiško kraujo turi šiek tiek ir pabijojo mesti. Nenorėjo maišyti komandos draugų. Rezervo nemažai, Vytis Masiulis šiandieną vos 2 taškus pelnė, taip pat šitie žaidėjai Grantas, nesužaidys pelningiausiai, nors ant buvo kas. Na, kaip maniau, turėjom problemų, tas pats Grantas Veiveris dar praktiškai vakar nesitreniravo po sunkių praeitų rungtynių po kelionės. O dėl Gyčio, tai turėtų didesnį energiją rodyti. Pagal mane jaunas žaidėjas, na, po pirmos pusės buvo 0 kamuolių, po to šiek tiek pagerino, duot kovojo. Neturi jaunas žaidėjas rinktis, kad šiandien Šiaulėje, šiandien pusė jėgos žaisiu. O jau Europos taurėje ir prieš stipresnės komandas visa jėga, man atrodo, kad kaip tik turi eiti iškovoti, turi 2 dublius ir manau, kad jam bus gal gera pamoka, kad susikoncentruos sekančiam rungtynėm. Vis nepasikeičia, aš jau nuobodus darausi, bet žinau, kad jūs duosit klausimų ir pasakysit, kad nu, kai kuriais dalykais tikrai buvo smagu pasižiūrėti. Išėjo tie lietuviukai, žmogiukai, kai pradėjo ten ir kristi rankamolį, tas pats Antanas, ten gal kažkas tai skeptiškai žiūri. Aš į tokius žmonės aš žiūriu su pagarbu. Man norisi bėgti, prakelti, vat aš negaliu žiūrėti, kuri taip pasyviai žiūri viską ir tas pats, kas vyksta aikštelėje. Ir kad tų pastangų buvo arba ten kovojo, tai mane tas džiugina. Ir apmaudu, kad kaip pirmam kelnykai vaikus ten apgaudinėja su tais zoniniu presingu, nu čia sakiau, mokykloje jau senas tas laikas būdavo, kada maži vaikai ir juos galima užspausti, nes jie nemoka to kamulį greitai dalintis dar mažesnė. Tai tada ten uždraudė net zoninį presingą tarp vaikų, bet dabar čia vyrai saugia, nu kur ten pagavus kamulį, 2 driblingus padaryti. Bet po pertraukos pasitaisė, tai irgi džiugina, kad po pertraukos lyg tai kita komanda. Kaip tik spaudė, nei vieno beveik kamulį, nepaminu, turbūt neperėmė su zoniniu presingu. Kodėl mes turėjom suklysti 11 ar kažkiek tai kartų, kur po 2 kelnukų, sakė, 22 taškus įmetė po klaidų. Kodėl taip turėjom suklysti? Na, tai va čia tik tai liūdina. O kad jie sureagavo, pasikeitė, dar kažkas prisiminė gerus dalykus, ką mokėmės treniruoti, tai džiugina. Va. Rezultatu negaliu pasidžiaugti, galiu pasidžiaugti kai kuriais žmonėm, šiauliečiais, kurių nesitikėjau, kad tiek susirinks, bet smagu, reiškia,
myli krepšinį, aš turiu žaidėjim ką pasakyti, aš turiu jiem pasakyti, mes esam, mes kaunamės dėl jų. Ir jūs turite galvoti ne vien tik tai apie turnyrinę lentelę, apie pergalės, jūs turite galvoti apie žmonės, jie turi matyti vaizdą, jie turi matyti kovą. Ta kova yra graži, ne veltui gladiatoriai žiauru būdavo tenai, kaip kaunas iki mirties, bet eidavo, žiūrėdavo žmonės, nes ten yra aistra, ten yra kova, ten yra išgyvenimas. Noriu sportininkus, kad jie dirbtų ir galvotų apie tai. Kas gynybos planas prieš Lorenzo Williamsą buvo gynėjai nurodymas lysti iš užtvaros per apačią ir centrui nepakilti, kad jis nepataikydavo šį kartą pataikė? Ar nebuvo tokio plano? Buvo. Buvo, bet tas lindimas yra, nu, jisai irgi yra, būkim teisingi. Niekas nesako, kad tu turi atsirengti didelį žmogų ir Williamsas ten pusantro, du metrus gauna laisvas. Tu turi kaip šešėlis, jeigu tu atsilikai, tau pastatė, tai tu turi taip būti. Už nugaros jau, bet jis neturi ten tritaškame, tai tu turi iš nugaros gali gesinti. Nu šitaip mokomės. Jeigu atakuojam, mes turim ten sugebėti rotuoti. Rotuotis, kad ateis pasaugoti kažkas, atsitraukė Olisevičius, laukė jau šitų dalykų, mesgi žiūrėjom varžybas, jisai, sakysim, vos nelaimėjo Neptūnas paskutinės varžybos čempionų lygoj, jis atsitraukė ten iš eilės kelias atakas ir tik tai užtrepina jam kamuolys, jisai ten metė, kitą kartą prasiveržė, nu mes šitą matėm, mes norėjom padaryti, kad gal nebuvo toks agresyvus Williamsas ir taip nemes, nu šiandien šiek tiek tyčiojosi iš, sakiau, kokia čia gynyba jis atsivarė, sustojo ir metą, kur čia gyrai spaudžia. Nu, antroji pusė buvo šiek tiek kitoks vaizdas. Nu, aš ir pirmoji pusė nenorėjau, kad tai būtų. Tai va, tai toks planas buvo. Bet čia apie taktiką negalima klausinėti. Dar čempionatas tik prasideda, jūs jau klausėt apie mūsų ten nusistatymą, ar kaip mes žaidžiam. Ne, tada klauskit, kodėl taip treneri nusistatė, taip klaidingai. Tai pasakysiu, klaidingai, Williamsas neįvertino Williamso. O kai girdėjau, kad ieško dar žaidėjo Žemaitis ir... Bet tai negi nesimato. Ir amerikiai... Nu, negi nesimato, negi nesimato, kad mums trūksta. Vis tiek šių slūkų, nu, trūksta. Mums trūksta žmogus, kuris galėtų paduoti, kuris galėtų... sutraukti du žmonės, arba, sakysim, žaidžiant tą patį pick and roll, laiku atiduoti. Nu, čia mano supratimas, jeigu man neleistų žaisti krepšinį, aš sakyčiau, tada aš negaliu dirbti trenerį. Nu taip, man jaugia į kraują, kad man tas pick and roll'as nuo Stoktono, nuo Jasikevičiaus laikų, tai yra gražiausias epizodas. Pernai, daleiskim, Sabeckis, nu, mane džiugino tą dalyką, kad jie išmoko ir tą ir paduodavo, prasiverždavo viskas. Dabar toli kito, tai kaip davas, reikia tas pats žaidimas kitoks, tai ką jis pakeitė, nepakeičiau, bet neturiu atlikėjų, dėl to ir sakau, reikia. Gal turit? Vėl komercinės paslaptis man apie taktiką, apie tai, ką bandysim, negalima sakyti. Per televiziją negalima sakyti. Ieškom, aš pasakiau, aiškiai, ieškom. Akcentavau, kad po mūsų krepšinį imtų, bet jie taip nusiteikė, kad ir patys darėjo kovoti. Ten Urbutis pagarba, jam žmogus ilgą laiką nežaidęs ir šiaip jis eina dabar atėjo, sako, treneriui reikia visi, kad taip kautųsi, va kamuolis laimėjom, dėl kiekvieno kamuolio ten grūt. Man smagu, kad jie taip kaunosi, nežiūrint į rezultatą ir kad būtų toks nusiteikimas. Nurodymas, kolegai atsakau, nurodymas buvo neleisti po mūsų krepšių paimti, bet jie pasiėmė ir po jų. Tai gerai. Nieko nėra, tiesiog kristalizuojasi, kas man patinka, kas tinka prie komandos ir tiek. Iš žaidėjų nieko nėra, jie yra per daug geriečiai, jie stengiasi, jie ateina, jie dabar išdrįsta trenerį patapšnot per petį, kad net prieina per rungtynę, sakau, kaip taip suklyda, jeigu sakiau negali, atsiprašau trenerį. Nu, gražu, jeigu supranta. Trūksta, aš sakau tiesiai šviesiai, trūksta. Treneris turi turėti tokių žaidėjų, galbūt jie vadinasi blogiukai, dar kažkas. Aš paprastai vadinu lietuvių su vadžiom, kur reikia stabdyti. Kartais visi lenda, varos, jis nežiūri kitų, reikia ir tokių turėti. Nes jie dažnai, ne tai kad užveda, bet jie dažnai vat, krepšinė kiek lemia, vienas, du metimai ten, jie tokį padarys metimą, kurį kitų nesiryštų, sakytų, logikos nėra, bet jie padarys tokį metimą, ten darys taip daryti. Tai yra gerai, trūksta.